Metas keisti save, požiūrį, aplinką, bendruomenę. Sveiki visi klausytojai ir žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš, Marijus Mikutavičius, ir mūsų tinklalaidė apie piliečių iniciatyvas Metas keisti. Kaip gyvuojate, ką veikite per karantiną? Gal dirbdami iš namų sutaupėte porą valandų per parą ir norėtumėt per jas daryti gerą kitiems? Tai pirmyn, savanoriauti! Kalbuosi su vienu žymiausiu Lietuvos tenoru. Beje, Merūnai, jūsų tenorų jungtinė daina nuostabi. Šiaip noriu labai padėkoti. Ir tiesą sakant, Merūnas, be to, kad puikiai dainuoja, yra tas žmogus, kurį aš sutinku praktiškai visuose labdaringuose renginiuose, kur tik taip pas dalyvauju. Ir dievai žino, kiek aš dar jo nematau, kuris dalyvauja kitur. Todėl dabar Merūnai gali drąsiai ir papasakoti. Savanorystė. Savanorystė yra dalis tavo gyvenimo. Kokią dalį užima to gyvenimo? Labai didelį procentą, turbūt labai skirtingose srityse, pradedant koncertais, baigiant savanoriavimą įvairiausiose, nežinau, akcijose, su Rimantu Kaukėnu fondu nemažai dirbam. Ir, nu, žodžiu, iš esmės, aš galvoju, turbūt nuo pat kokios gal 14-13 metų, galbūt. Palaukit, biškių fightas pas mane vyksta, to jau, nes aš likau šiandien su dviem vaikais, tai galite įvairiausių skirtingų garsų. Aš pagalvau, kad ten katės mūšės iš garsų. Aha, tai panašiai ir vyksta. Žodžiu, tai, tarp kitko, šitie du išdykeliai irgi pas mane dabar mokinami nuo labai ankstaus laiko to savanoriavimo, šuniukų vedžiojimais įvairiausių, reiškia, akcijų ten priglaudžiant tos gyvūnėlius ir taip toliau. Tai čia tokie labai ankstyvi reikalai. Bet tu sakei, nuo 14 metų pradėjai užsiimti savanorystę. Kas tave ten nuvedė? Tas toks laikas, kada tu ieškoji kažkokio tai pavyzdžio ir tai buvo labai tų faini bičiai, kurie pradėjo Lietuvoje Europos skautų veiklą. Ir jie tiesiog nuvežė mane vieną kartą brolis pranciškonus. Ir broliai pranciškonai tuo metu užsiminėjo labai įvairia ir benamių globa, ir tuo metu Dauno sindromo, tiesiog vaikų edukacija ir, žodžiu, visa veikla, kuri susijus su gerais darbais. Ir tuomet, turbūt 14 metų, žinau, kad pajutau, kaip tai yra svarbu ir kokia didelė graža, tiek emocinė, tiek psichologinė ir tikrai kažkaip tai dabar nebesizduoju savo gyvenimą be to. Kokie buvo pirmi tavo darbai kaip savanorio? Pirmi darbai buvo labai paprasti. Tiesiog mes Kauno centre, Laisvės alėjoje, prie kiekvienos bažnyčios matydama daug benamių žiemos metu. Ir tiesiog labai kažkaip spontaniškai paėmėm ir prisigavinau sumuštinių, prisivyrėm kavos ir jiem tiesiog jiems juos vaišinti ir maitinti. Tai buvo va, toks pirmasis savanoriavimas. Po to buvo jaunimo dienos. Jaunimo dienose savanoriavom renginiuose. Ten daug labai buvo bendraminčių. Ir mes tiesiog padėjom ten, žinau, elementariai ten karpyčinių realius kažkokius, be jokio užmokesčio, ten kažkokius tai tvėrėm tvoras, apsauginiais dirbom, tokie jauni, dabar ir tiesi net nežinom, iš esmės, kad yra dar toks terminas savanoriavimas ir tos gražos kažkaip net nereikėjo, nes pati kažkokia tokia paprasta idėja padėti visada, nu, kažkaip tai jinai va taip plakė viduje. Tai aš suprantu, kad tavo didžiąją laisvalaikio dalį užima savanorystė. Taip, iš tikrųjų, didžiąją dalį. Nes mūsų labai didelis procentas metinių renginių, turbūt ir koncertų, nueina kažkur ir kažkam. Tai aišku, labai daug stipriai skaitai domiesi. Paprašai paprastų tiesiog įrodymų mokestinių, kad tai būtų geriems tikslams visą tai daroma. O ne tikrai kažkam tai atiduoti koncertą ar savo, nežinau, geranoriškumų tiesiog kartais gali pasinaudoti, žinai. Supratau. Kaip, kodėl taip darau? Ne, norėjau paklausti, žinai, kai dabar yra daug, kaip tu ir minėjai, sakysim, daug žmonių, kurie užsiima labdaringą veiklą ir kartais gal nežinai,
Gal kai kas turi ir netokius darus kėslus po to. Kaip tu tai atsirinki ir ar yra kokia nors savanorystės kryptis, kur va, tu tiesiog kryptingai susigrupavęs? Tai reiškia, nežinau, užsiimi vaikais arba tam tikrom ligom sergančiais vaikais arba gyvūnais. Ar kažkokia konkrečia sritim? Konkretis sritis visada man yra prioritetas vieni žmonės ir vaikai, aišku, ir tas turbūt nepriteklius, ką labai sunku yra atsisijoti, yra tam tikrai žmonės, kurie labai konkrečioje situacijoje labai šviečiasi ir jie per ilgą laiką, per kokią 10-12 metų jau yra atrinkti tiesiog ir tapo tavo draugais, tavo draugų ratų ir tu negali jais nepasitikėti, nes per tiek laiko yra viskas patikrinta. Tai va. Ar tu, sakysim, kai rūpinėsi, pavyzdžiui, nu, vyresnio amžiaus žmonėmis, ar tai yra tie patys, ar tu, tavarsime, tampi tarsi jų kažkokių palydovų gyvenime, ar kitaip? Ne, tiesiog buvo keliolika atvejų, kada mes važiavome senelių namus. Senelių namuose, kai kurie seneliai mano nuotrauką pasistatė prie lovos laiko kaip... Kaip šventojo paveikslo? Anūko arba vaiko, žinai, nes ten apsilankius, tu matai, kaip jų akis nušvinta, kaip aš daugiau stengiuos, nu ką, realiai daugiau emocinė pagalba, didžioji dalis yra emocinės pagalbos ir tų koncertų trūksta, pramogų trūksta, veiklos kažkokios tokios, kur tu gali pabendrauti su žmonėm, kurie atėjo nužengę nuo televizorių ekrano, tai jiems tai labai daug, net kartais aš galvoju, kad jie kaip sako, jau tiek to, viena važiuoja sako, tie pietus, aš noriu į nuo koncertą. Tai vat, kartais galvoju ir taip, nu tiesiog. Turbūt emocinė pagalba irgi labai yra svarbi. Gerai, bet jeigu kalbant apie emocijas, man vat štai dar vienas klausimas vis neduoda ramybės. Aš esu irgi buvęs ir ne kartą kažkuria prasme savanorystėje ir, sakysime, suvažiavęs į onkologiniam ligom sergančių ten vaikų skyrius ir taip toliau. Ir žinai, ir aš išeidau iš ten ir aš galvodau, ar aš iš tikrųjų daviau ką nors gero, ar kaip tik sugadinau, pasirodydamas iš esmės kartais kenčiantiems žmonėms su savo patenkintamas savim marmūzę ir taip toliau, ir kartais išsinešu tokį kartelį širdyje, nežinau, ar darau iš tikrųjų gerą ten būdamas. Kaip tu tvarkaisi su tais reikalais? Ir tuo labiau, ar kartais negauni kažkokios tai emocinės nuosėdos ir nesusigadini nuotaikos siaubingai, pavyzdžiui, apsilankęs tokiose įstaigose? Matai, jau yra ir mokslo įrodyta, kad ta emocinė pagalba, kai tu atneši žmogui norą šypsotis, žinai, ir tai ypatingai, kaip ką dar kartą paminėsiu, mokslo įrodyta, kad tai labai padeda ir tos gerosios mintis ar gera emocija labai padeda ir gyti ir pirmiausia, kai sako, pirmiausia susitarka dvasia, ne, po to ten kūnas. Aš to labai kažkaip ir tikiu ir jo, kiekvieną kartą, tikrai kiekvieną kartą išėjęs, ypatingai kai turi vaikų iš tokios įstaigos, tu visada truputėlį tokį, kaip sako, gumalo gerklėje išsineši ir diskusijai su savim, ant kiek tu esi laimingas, ant kiek, nu, mes visi neapsaugoti tokioje situacijoje, žinai, ir kiekvieną kartą yra iš savo asmeninės patirties, žinau, kad smogė lyga niekad netikėti, tu niekada negali tikėtis arba negali tiesiog tam būt pasiruošęs, žinai, tiesiog jau išauna ir viskas. Tai kažkaip tai, nu, jeigu mano situacijoje būtų, jeigu mano tokia būtų situacija, aš būčiau laimingas, jeigu turėčiau emocinį palaikymą ir gerą energiją žmonių. Na, mano gerą energiją. O, bičiuliai, gerai. Ačiū vaikučiai, kad vienas kitam nepraskėlėt galvos ir leidot pakalbėti su jūsų tėčiu. Šiaip dėkui, Merūnai, labai už pokalbį, dėkui tavo šeimynai ir garbė žodis, tu esi pavyzdys, nebijokim to žodžio. Ačiū tau labai. Ačiū tau, Marijom, sėkmės. O dabar mes keliamės į Pakruojį. Čia daugiau nei 10 vyresnio amžiaus savanorių keuras dienas skalbia. Taip, būtent taip išgirdot. Skalbia rūbus tų žmonių,
kurios savo namuose neturi, neišgali turėti skalbimo mašinų. Ir čia yra vienas tų žmonių, Roma, laba diena. Aš iš karto tikiuosi, kad vis dėlto jūs kalbėt su skalbimo mašinom, o ne kaip senoviai moterys prie upelio sužlugtų. Turite skalbimo mašiną? Taip, tikrai, mes turim nuostabią techniką, turim skalbimo mašinas, turim džiovinimo mašinas, tai tikrai nereikia eiti į kuoją ir tenai atvykti šitų darbų. Viskas vyksta moderniai rankoje skalbimo. Gerai, ir tiesą sakant, Roma, čia yra tokia nekasdieniška gerumo apraiška, nes paprastai mes įpratę, jeigu kalbam apie pagalbą kitiems, tai paprastai objektas yra vaikai arba senoliai ar gyvūnai. Šiuo atveju skalbimas, kam kilo ta idėja ir kas pirmas tai sugalvoja? Idėja kilo tiesiog gyvenimo ir iš poreikio pasikalbėjus su kolegomis socialiniais darbuotojais, kurie lankosi tas žmonės namuose ir jie išsakė tokią mintį dar 2017 metais, kad yra toks poreikis, yra problema, yra žmonės, kurie neturi namuose skalbimo mašinas, net yra kas ir vandentiekio neturi. Ir tiesa, tada supakuojo parapijos klebonu Remigijumi Čekavičium, pasikalbėjom ir sako, galbūt galime padaryti ir pabandyti, ir galbūt tai bus naudinga mūsų miesto žmonėms, kaip ir buvo kvietimas teikti paraiškas, gauti Europos finansavimą Europos Sąjungos ir šitą idėją įgyvendinam ir pasirodė, jinai tikrai yra labai aktuali. Tai čia Europos Sąjungos finansai nupirko tas skalbimo mašinas? Taip, tai projektas yra finansuojamas Europos Sąjungos lėšomis, taip pat prisideda ir Lietuvos biudžeto lėšas, tačiau didžioji dalis pinigų tikrai yra iš Europos Sąjungos. Gerai, ir kiek jūs turite skalbimo mašinų? Tris. Ir lygiai tiek pat džiovinimo mašinų ir dar esame įrengę dušą, pritaikytą žmonėms su negalio, kurie gali ne tik ateikti išsiskalbti ir susitvarkyti savo rūbus, bet jie gali nusiprausti ir išsimaudyti. Duše, karštam vandenį, patogiai. Gerai, tai pakruoja, kiek žmonių štai tokiam jūsų paslaugam naudojasi? Šiai dienai turime daugiau kaip 150 žmonių klientų. Ir paslaugos yra suteiktos jau bemaž 1500 kartų. Jūs toj skalbykloje dirbate savanoriškais pagrindais? Ta prasme, ten ne tik aš savanoriškais pagrindais. Ten daug savanorių. Taip, neturi nei vieną samdomą darbuotoją. Ir visos šitos teikiamos paslaugos, jos yra teikiamos absoliučiai savanoriškais pagrindais. Mes neturim nei vieno žmogus, kurią mokėtumėm atlyginimą už šitą darbą. Tai iš tiesų pas mus savanoriauja šiai dienai 12 nuostabių moterų. Tik tai dvi iš jų nėra pensinio amžiaus. Visos kitos jau iš tiesų yra pensininkės. Ir labai labai džiaugiuosi ir be galo didžiuojuosi šitą komandą, nes jeigu ne šitos moteris, tai tikrai mums nebūtų pavykę įgyvendinti šios nuostabios idėjos, nes tikrai labai didelę dalį pinigų suvalgytų atlyginimai, mokesčiai ar ne. Tai šita savanorystės idėja yra labai nuostabi ir galbūt tai yra labai netradiciška, nes pas mus tikrai savanoriauja vyresni žmonės. Ir gal yra labiau įprasta matyti jaunimą savanoriaujantį, ne visokiose akcijose ir renginiuose, bet šį kartą mes turim tikrai nuostabę tvirtų, energingų moterų komandą ir tikrai labai kviečiam ir vyrus, labai norėtumėm, kad jų prisijungtų, bet kažkodėl vyrai yra šiek tiek pasyvesni šio klausimu. Vyrai tiesiog labiau murziukai, Romo, šiaip jie prieš švaros nelabai mėgsta. Bet ačiū už jūsų pokalbį, labai dideli linkėjimai visam jūsų kolektyvui, perdaukit didžiausius linkėjimus ir didelę pagarbą ir jeigu kada nors važiuosiu pro Pakruojį ir jausiuosi, kad apsipylęs esu šaltibarščiais, aš žinosiu, kur užsukti. Gerai. Ačiū Roma labai, iki. Ačiū, iki, sudie.
O dabar mes kreipiamės į mūsų pašnekovę Rimą. Ji yra Lietuvos samariečių bendrijos Vilniaus skyriaus pirmininkė. Teisingai pasakiau, taip? Taip. Daro tik gerieji Lietuvos samariečiai. Bent Vilniaus skyrius atliekame mes socialinės, teikiame paslaugas, tai yra vaikų dienos centrai. Šiuo metu turime 3 vaikų dienos centrus, turime senjorų klubą, turime reabilitacijos centrą, teikiame paramą, tiek teisinė, tiek psichologinė pagalba. Aišku, yra kai kurie dalykai, kurie yra finansuojami iš Europos struktūrinių fondų, o taip yra dauguma, yra pagrindas visų mūsų atliekamų funkcijų savanoriškais pagrindais. Ir maisto paketai, ir drabužiai, ir kiti buitiniai visokios priemonės. Vienu žodžiu, mūsų veiklos labai plačios. Gerai, tai kiek jūs turite Vilniaus skyriuje žmonių savanorių? Savanorių, jeigu su jaunimu, tai apie 500. 500? Tai labai daug. Tai yra daug ir kadangi mes esam atviri, nesam užsidarę vien tik Vilniaus, mes taip pat kartu bendradarbiaujame ir su kitom organizacijom, ypač su Vilniaus apskritimi ir tuo savanoriu skatiname, daliname savo patirtimi, nes tą patirtį mes perimam iš Vokietijos. Mūsų labai yra stiprus ASB Dresdeno partneriai, kurie mums labai daug padeda ir mes tiesiog norime panaudoti jų modelį. Gerai, 500 žmonių samariečių, kur jūs juos ieškote, ar jie patys kreipiasi į jūs? Jie patys ateina. Net savotiškai yra keista, bet yra taip, kad jeigu mama savanoriavo ir kartu atsivesdavo savo vaiką, dabar jau tie vaikai dideli, dirba kai kurie net teatruose, aktoriai, o tęsia jų vaikai savanorystę. Sakysim, kokio amžiaus yra samariečių daugiau, vis dėlto ar vyresnio amžiaus vyrauja, ar jaunimas? Sakyčiau taip, atskirose vietose tai jaunimas, kadangi jaunimas yra labiau užimtas, jiems yra mokslai, yra pagrindas, o didesnė pusė žmonių tai yra žmonės, kurie yra vyresnio amžiaus, tai apie 50, kada vaikai yra užaugę ir gali sau leisti daugiau skirti laiko visuomeniškais pagrindais. Gerai, ar galite papasakoti mums tiesiog gerai, samariečių eilinė diena, kaip jinai vyksta? Eilinė diena pas mus vyksta, kaip pasakyti, planingai, todėl kad neplanuojant veiklų, tai būtų dirbti neįmanoma. Pas mus yra suskirstyta grafikai, kada dirba vaikų dienos centras, nes patalpų daug iš tikrųjų mes neturime. Mes turime tik 2 patalpas šiuo metu, tai yra Basanavičiaus gatvėje 29 ir Kubiliaus 2 nuomojamės patalpas. Tai ten senjorai renkasi, o Basanavičiaus gatvėje turime nedidelės patalpas, tai yra vaikų dienos centrai. O kitose, kadangi tampriai bendradarbiaujame su mokyklomis, tai turime įkūrę ir mokyklose vaikų dienos centrus. Tai vienu žodžiu, tos veiklos taip ir atsiranda tų daugiau savanorių, nes mokyklose yra daug mokinių, kurie nori dalinti savo patirtimi. Žodis savanoris, pati savanorystės idėja kaip ir suponuoja, jog tai yra veikla neatlygintina visiškai. Taip, veikla yra neatlygintina, bet tai suprantat, kada aš ir pati, kai pati jau dirbti pirmininkė buvau išrinkta, aš irgi labai daug dvejojau. Bet kadangi man pačiai asmeniškai... O kodėl, atsiprašau, noriu išsiaiškinti, kodėl dvejojat? Kodėl aš dabar čia esu, ar ne? Kadangi man teko, aš pati esu baigusi pedagogiką, dirbau mokykloje, dirbau darželėje, teko dirbti valstybės tarnyboje 15 metų. Ir būtent tai visas darbas mano buvo su tom sritim, su kuriom dabar susiduriu. Ir aš mačiau žmonės, ko jiem trūksta, ko jiems reikia. Ir aš norėjau būti arčiau žmonių. Ačiū Jums labai, mes kalbėjome su Rima, akivaizdu, kad labai motyvuotas žmogus, kuri yra Lietuvos samariečių bendrijos pirmininkė, valdo, gal jūsų atveju ir netinka žodis valdo, bet tiesiog koordinuoja 500 žmonių. Ir Rima, ačiū už pasidalinimą savo informaciją, aš net nebejoju, kad po šito filmuko galbūt jūsų gretos bent padvigubės ir daugybė žmonių
pamatę jūsų entuziazmą, atras savyje gerą samarietį ir pasibels jūsų duris. Kalbame su Tadu, jis yra taip pat Lietuvos samarietis. Tadai, kiek jums metų? Kiek man metų? Taip. 28. 28. Kiek jūs... Ai, kreipsiu situaciją, prašau. Kiek savo sąmoningo gyvenimo tu buvai samarietis? Lietuvos samariečių bendryje esu nuo 2014 metų. Tuo metu aš dar buvau studentas ir mane pakvietė viena mano jau dabartinė bičiulė, tuo metu mes studijavom kartu, išbandyti save nevyriausybinėje organizacijoje. Nes įgaut praktikos, be studijuojant universitete, tos oficialios tikrosios, kuri nėra įforminta kažkokiuose tai aprašuose ir yra kažkuo tai suvaržyta, šiai dienai ją laisviausiai galima būtent išbandyti čia. Nes savanoriaujant nevyriausybiniam sektoriui, nevyriausybinėje organizacijoje, tiesiog yra šiek tiek laisvė, būnant šalia to pagrindinio žmogaus, kuris kažką tai inicijuoja, kažką tai daro, šiek tiek tos atsakomybės prisimti kaip savanoriai pačiam savo. Taip ir atsidūrė mano gyvenime Lietuvos samariečių bendrija Vilniaus skyrius. Gerai, Tadai, bet kas ten jūs atvedė? Ar tu ieškojai tik tai praktikos, ar tu neturėjai žmonių aplinkai, kuriems gali tiesiog padėti? Ar tau reikėjo būti kažkokioje tai organizacijoje? Be abejo, ta vėlgi ar ne pagalba žmonėms, nuo dabartinį situaciją, ar ne, mes Lietuvoje turim koronos virusą, COVID-19, ar ne, vėlgi norint teikti tą pagalbą, reikia turėti tam tikrą vėlgi kompetenciją, ją įgyti, tarkim, kaip saugiai perduot maisto davinį, tarkim, vyresnio amžiaus žmogui. Vėlgi, kaip tu paprastas savanoris, tu gali inicijuoti gerą darbą ar ne, elementariausiai susisiekti su tuo senjoro ar kitų žmogumi ir tą pagalbą suteikti. Bet vėlgi yra tam tikros saugumo instrukcijos. Tas instrukcijas galima įgauti tik tais nevyriausybiniam sektoriui, kurio metu tu esi apmokomas, kad tu nepakenktum tam pačiam paslaugų gavėjo ar ne tam paprastam žmogui ir tuo pačiu apsaugotum ir save kaip tą savanorio atstovą. Gerai, bet sakysim... Karštuoju to laikotarpiu, taip, Marijonai. Taip, bet karantinas baigsis, ar ne? Korona baigsis anksčiau ir vėliau beldžiu į stalą ir kita veikla, bet to, kiek jinai plati, ką jūs dar veikiate? Vėlgi, tai mūsų veikla yra plati tuo, kad mes realiai dirbam nuo gimimo iki mirties su žmonių grupėmis. Nuo vaikų dienos centrų ugdymų įstaigose, mokyklose, su senjorais mes dirbame senjoro avilyje, kuris startavo visiškai neseniai Vilniaus mieste. Ir taip pat mes turim savo biure daug įvairiausių veiklų su vyresnio amžiaus žmonėmis, kurie jau yra pensijinio amžiaus. Tuo tarpu žmogus, kuris iš tiesų ar ne eina į kasdieninį savo darbą ir tame darbe esi ar ne pritaiko tam tikras įgytas kompetencijas ir žinias universitete, kartais jam ar ne kas atsitinka. Ateina ta diena, kad tvarkoj, aš dirbu, viskas yra tvarkoj, bet noriu išbandyti kažką tai naujo. Savanorystė šiuo atveju yra ta puiki terpė, kuriuo metu atėjo žmogus ar ne, tarkim, sako, aš ar ne esu, tarkim, ar ne, koksai nors IT specialistas, ar ne, visą dieną praleidžiu ar ne prie kompiuterių, ten kažką kurdamas ir panašiai, o tuo tarpu, aš labai pasilgau kontaktų. Šiuo metu tada mes ar ne imam tam tikrą kaip ir interviu su tuo žmogumi, mes įsiaiškinam jo stipriasias savybės ir mes jam rekomenduojam išbandyti vieną, antrą, trečią veiklą. Tai yra tai, kad sužadinant jo tam tikras vidinės kompetencijas, kurios profesinėje srityje nėra panaudojamos. Ir tokiu būdu tada žmogus ir užsikabina į tą kažkokią tai kitą erdvę. Nes mes tikrai turim ir tų gerųjų patirčių, kuomet atvykęs savanoriauti į mūsų organizaciją, visiškai iš kitos plotmės žmogus, jisai gauna per tam tikrą laiko tarpą, aišku, ne vieneri, ne dviejį metai, tam tikros socialiai atsakingo žmogaus patirties, įkuria socialiai atsakinga įmonė, tampa mūsų organizacijos partneriu ir taip pat prisideda prie saugios ir socialiai atsakingus visuomenės kūrimo, jau kartu su ta organizacija. Puiku. Tadai, tu turi kitą veiklą be savanoriavimo?
Be savanoriavimo be abejo, aš taip pat dirbau kiekvieną dieną mokykloje, taip pat dirbau kituose projektuose, kur be abejo yra tam tikras mano užimtumas, bet kada aš realiai ar ne atlieku tam tikras savo darbinės funkcijas, kas ar ne įeina į mano pareigybės, visada save nori visi kažkaip tai realizuoti daugiau. Taip ir būtent savanoriauju ir šioje organizacijoje. Gerai, tai jeigu žmogus ketina tapti savanoriu, tai kiek jis turi nusiteikti, kiek valandų savo gyvenimo arba savaitėje turi skirti šitai veiklai? Visų pirma, žmogus, mano nuomonė, kaip ir sakau, ateidamas savanoriauti, turi norėti išeiti iš komforto zonos, tai yra save norėti išbandyti tam tikrose ar ne situacijose. Mūsų organizacija, kaip ir minėjau, dirba nuo gimimo iki mirties su amžiaus grupėmis. Realiai tam tikros amžiaus grupės yra socialiai pažeistos, seniorai, vaikai ar ne, ir taip toliau tam tikroje, tarkim, gyvenimo situacijai. Ir žmogus realiai nori ar ne turėti tą tokį norą padėti tam žmogui. Šnekant apie laiką, vėlgi tai nėra atlyginti darbas, nėra atlygintina veikla dirbti ar ne ir būti savanoriu. Kiekvienas žmogus turi įvertinti pat situaciją, kiek jisai nori investuoti to laiko, ar tai yra pusvalandis per dieną, ar tai yra valanda per dieną, ar tai yra viena diena per savaitę. Kiekvienas žmogus įvertina savo laisvo laiko rezervą ir tokiu būdu jisai kreipiasi į mūsų organizaciją ir pasako, kad tarkim, va, aš galiu tarkim į savaitę 3 valandas tarkim skirti savanorystei. Ir tokiu būdu mes jam padedam tą laiką kryptingai išnaudoti, išbandyti save šioje srityje ir galbūt aš kaip ir sakau, tad tuo geruoju netgi pavyzdžiui mūsų visuomenį. Ačiū už pokalbį. Labai malonu, Marijonai, girdėti. Stengiamės. Gerai, iki, gerų darbų, iki. Ačiū jums taip pat, laimingai. Savo vaikystėje prisimenu tokį seną filmuką, kur zuikutis bėgdavo per mišką ir dainuodavo gerą bėgti miškeliu, kai visiems padėt galiu. Tai jeigu jaučiatės kaip tas geraširdis zuikutis, jeigu turite per daug laiko, galbūt jaučiate begalinį gerumą savyje ir norite su juo pasidalinti, norite kažkam padėti, tai šioje laidoje mes matėme tik tai keletą pavyzdžių, kuriais galima sektis ir į kuriuos gali nuvesti jūsų savanorystę. Savanorystė labai plati ir be jokios abejonės ten rasite kiekvienas ką veikti. Sėkmės visiems! Laida finansuojama Europos socialinio fondo lėšomis.